Viešpatsui jumis. Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Luką. Garbė tau, Viešpatie. Angelas Gabrielius buvo Dievo pasiųstas į Galilėjos miestą, kuris vadinasi Nazaretas, pas mergelę sužadėtą su vyru vardu Juozapas iš Dovido namų, o mergelės vardas buvo Marija. Atėjęs pas jį angelas tarė, sveika malonėmis apdovanotojai, Viešpats su tavimi. Išgirdusi šios žodžius, jis sumišo ir galvojo savo, ką reiškia toks sveikinimas. O angelas jai tarė, nebijok, Marija, tu radai malonę pas Dievą. Štai tu pradėsi iščios ir pagimdysi sūnų, kurį pavadinsi Jėzumi. Jisai bus didis ir vadinsis aukščiausiojo sūnus. Viešpats Dievas duos jam jo tėvo Dovido sostą. Jis viešpataus Jakubo namams per amžius ir jo viešpatavimui nebus galo. Marija paklausė angelą, kaip tai įvyks, jeigu aš nepažįstu vyro? Angelas jai atsakė, šventoji dvasia nužengs ant tavęs ir aukščiausiojo galybė pridengs tave savo šešėliu. Todėl ir tavo kūdikis bus šventas ir vadinamas Dievo sūnumi. Antai tavo įgiminaitė Elžbieta pradėjus sūnų senatvėje, ir šis mėno yra šeštas tai, kuri buvo laikoma nevaisinga, nes Dievui nėra negalimų dalykų. Tada Marija atsakė, štai aš Viešpaties tarnaitė, tebūna man, kaip tu pasakei. Ir angelas pasitraukė. Girdėjote Viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau. Evangelijos žodžiai tenaikina mūsų klaidą. Kai buvome maži, tikriausiai daugumą žaidėme tokį žaidimą – slėpynės. Kur geriausiai pasislėpti, kad tavęs niekas nerastų ir kuo ilgiau tavęs neranda, tuo aišku geriau, bet po kurio laiko pabosta, kad tavęs neranda. Visus kitus rado, o tavęs nerado ir tada tu išlendi į savo slėptuvės, kad tave pastebėtų, greičiau surastų ir žaidimas nenutrūktų, neprarastų savo tokio džiaugsmo. Bet, mėly broliai seserys, kai mes užaugome, irgi žaidžiame žaidimus. Ir kai kurie iš mūsų žaidžiame slėpynės. Ir tose slėpynėse norim nuo kitų paslėpti savo tikrąjį veidą, savo tikrąjį aš. Kokie mes iš tiesų esame. Ir geriausia save, savo tikrąjį aš nuo kitų paslėpti, žinote kur? Šventėse. Šventėse mes galim geriausiai pasislėpti ir paslėpti savo tikrąjį aš. Juk šventėse mes gražiausiai apsirengę, skaniausiai valgom, geriausiai susitvarkę, mes šventėse mokam parodyti tą geriausią ir gražiausią savo gyvenimo arba savo paties pusę. Šventėse mes mokam įtikti, prisitaikyti, nutilėti, nepasakyti, kad tik kaip nors nesugriauti to ryšio, to buvimo kartu. Vaikai stengiasi neprasikalsti tėvams, kad šie vis dėlto atvažiuotų ir juos aplankytų. Vaikai stengiasi neprasikalsti tėvams, kad jie paskui nepasakytų Jėzui ir Kalėdų seneliui ir tada nukentės dovanų skaičius arba dydis ar dar kas nors. Geriausia savo tikrąjį aš paslėpti yra šventėse. Nesunkiausia būti savimi, tiksliau, nereikia nei stengtis. Lengviausia būti savimi
ir sunkiausia paslėpti save kasdienybėje. Kasdienybėje. Kasdienėse darbuose, kasdienėme bendravime, kasdienėse užsiėmimuose labai sunku paslėpti, koks aš iš tiesų esu, koks mano charakteris, koks nusiteikimas, kokia mano kantrybė ir kas darosi mano širdyje. Skaičiau istoriją, kur iš nedidelio kaimelio kilęs į žmonės, kaip sako, prasimušęs turtingas žmogus, profesorius, senatvėje, neturėdamas vaikų, grįžta į savo gimtąjį kaimą, nes nori surasti giminės, kuriems galėtų palikti savo nemenką palikimą. Giminės tolimesni, žinoma, sužinoja, kad toks turtingas profesorius atvyksta į jų kaimą, labai stengiasi, puošia namus, tai skaniausius valgius gamino, nes kai jau ateis, tai mes jį priimsime, mes jam padarysime gerą įspūdį ir žinoma tada jis sakys, kad mes esam verti paveldėti jo palikimą. Bet profesorius, kai grįžo į savo kaimą, visus labai nustebino. Purvinais drabužiais, su nugerta pusiau bonka rankose, šlitinėja iš namų į namus, šneka visokius anekdotus, nesąmonės, visiškai kitaip, negu jie tikėjosi, sakė, ar čia gali būti turtingas žmogus, ar čia gali būti profesorius, eilinis pijokas ir tiek. Ne iš vienų namų buvo išvytas, durys uždarytos, telefonas nekeliamas. Praėjo kiek tai laiko ir profesorius prisipažino. Mėlėji, sako, aš tyčiam tai padariau. Aš atvykau, norėdamas pamatyti, kokie jūs iš tiesų esate. Jeigu būčiau atvykęs labai kultūringas, išsilavinęs, turtingas profesorius, kaži ar būčiau pamatęs jūsų tikrąjį veidą. Bet kai atvykau kaip pijokas, tada pamačiau, kiek jumise atjautos, kiek jumise gerumo, kiek jumise pavydo. Ir savo palikimą paliko tik vienam žmogui, kuris jį bet kada, kada kiti išvydavo į savo namų, priimdavo pernakvoti. Sunkiausia paslėpti savo tikrąjį aš kasdienybėje. Pasirodo, broliai seserys, ir Dievas tą žino. Ir todėl jisai pasirinko gimti, ne Jeruzalės šventykloje, ne karaliaus Erodo rūmose, bet pagonių Galilėjoje, nereikšmingame tuo metu manoma mieste Nazarete, gimti šeimoje mergelės Marijos, jos sužadėtinio Juozapo. Jeigu šiandien aplankytume Nazaretą, ten, kur yra mergelės Marijos namai, o jie yra ola, ten, kur buvo vienas kambarys ir miegamasis, ir virtuvė, ir svečių kambarys, ir tvartelis gyvuliam, viena ta pati uola, apreiškimo uola, kur angelas Gabrielius atėjęs pas mergelę Mariją pranešė, kad jį būsinti Dievo sūnaus motina. Taigi virš tos uolos yra pastatyta didžiulė bazilika. Ir toje bazilikoje toks yra įdomus keistas dalykas. Visos lubos yra betoninės, iš betono, ir atrodo, kad jose yra tokios skylutės, ir kad tas betoninės lubos yra kaip dangus. Labai gražiai keistai atrodo, kažkaip neįprasta, kad betonas gali būti gražus, bet ten betoninės lubos yra gražios, nes jose yra tokios skylutės ir atrodo kaip žvaigždės. Ir žiūri ir galvoji, Ir tada išgirsti paaiškinimą, kai prieš 1960 metais statė šitą baziliką, architektas buvo pramatęs ten, kur yra tos betoninės lubos, sudėti baltą marmurą.
kad jos būtų marmurinės, kad būtų jai ne balta, balta. Ir kad marmuro plokštė laikytųsi prie betono, reikėjo betone palikti tokią skilutę, prie kurios tą plokštę gali primontuoti. Taigi pirmiau nei marmurą, jie paruošė betoninės lubas ir kai paruošė, žiūri, kad tai kad čia visai gražiai atrodo. Ir jeigu uždėtume tą baltą marmurą, dinktų žvaigždėtų lubų, žvaigždėtų dangaus efektas. Paties architekto ir visų tą baziliką stačiusi nuostabai. Tai, kas buvo skirta paslėpti, tai, kas yra kasdienybė, tai, kas yra betono pilkuma, toje mergelės Marijos apreiškimo bazilikoje tapo gražiausiamis, įspūdingomis žvaigždėto dangaus lubomis. Sunkiausia, broliai seserys, savo tikrąjį aš paslėpti kasdienybėje, lengviausia šventėse. Ir Dievas ateina, pirmiausia, kad susitiktų tikruosius mus, jį geriausia patirti ir sutikti. Ne šventėse, o kasdienybėje. Ir kai švesime Kalėdų šventės, Dievas gimė. Ir kai šventės pasibaigs, jis lieka gimusysis. Ir su juo reikės bendrauti, jį reikės girdėti, jam reikės atsiliepti ir grįžus į kasdienybę. Bet ten susitikimas bus neproginis. Ten susitikimas bus tikras. Šitose Kalėdų šventėse ir likusiame adventiniam laikotarpį. Aš linkiu tikriems mums susitikti tikrą jį Dievą.